Paprastoji raudė arba raudė, žiežulė, karpžuvių žuvis, priklausanti karpinių šeimai. Kūnas plokščias, aukštas, nugara rudai žalsva, šonai gelsvos ar auksinės spalvos, blizgantys. Akis oranžinė su raudona dėme viršutinėje dalyje, žvynai stambus, pelekai raudoni, tik nugarinis ties pamatų tamsiai pilkas. Šių žuvų mailius blizga sidabriškai, dydis 1-2 cm. Raudės užauga iki 50 cm ilgio ir iki 2 kg svorio, bet dažniausiai aptinkamos 20-30 cm ilgio ir iki 300 g svorio. Išgyvena iki 19 metų. Raudės neršia gegužės, birželio mėnesiais ant vandens augalų. Gėlavandenė žuvis paplitusi ežeruose ir lėtos tėkmės upėse, kuršių mariose, mėgsta sekles, užžėlusias vietas. Lietuvos vandenyse labai dažna. Raudžių mailius minta planktonu, suaugusio žuvys, dumbliais, vandens augalais, vabzdžiais, bestuburiais. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.